Tęsame laidą Nauja diena. Kaip žinia, artėja toks dalykas kaip savaitgalis ir jau rytoj, šeštadienį, 10.30 Lietuvos ryto televizijos eteryje debiutuoja nauja laida pavadinimu Pagaliau savaitgalis. Užmeskime akį į jos anonsą ir iš karto po to pasikalbėsime su vedėja šios laidos Goda Sabutytė Alijeva. Garsios moterys atskleidžia, kaip smagiai ir turiningai praleisti savaitgalį. Pamačiau galų gale tą vaizdą. Viskas, ko reikia, tai gamta, grynas oras, geros emocijos ir puiki kompanija. Kur tu mane vedi? Mes keliaujam prie dar vienos labai autentiškos vietos, Davatkų bendrabučio. Nauja laida Pagaliau savaitgalis. O mūsų šiandien moteriškas fainas savaitgalis dviese. Juhu! Šeštadienį 10.30 per Lietuvos ryto televiziją. Rytoj pagaliau savaitgalis, o dabar pagaliau ir pokalbis su laidos vedėja Goda Sabutytė Alijeva. Goda, gerą dieną. Gerą dieną, gerą dieną. Kas rytoj laukia 10.30 televizijos žiūrovų, ką galim pridurti prie to, ką matėm anonse? Aš galiu tik papildyti, kad pagaliau transliuosime naują laidą, kuri bus pažintinė, edukacinė ir galų gale žmonės galės iš naujo... Atsiprašau labai. Iš naujo susipažinti su mūsų Lietuva. Kokias Lietuvos vietas ir kokius tų vietų aspektus apriepsite laidoje? Ten buvo apie Davatkų bendrabutį frazę, tai kokių ten įdomybių Lietuvoje ieškosim? Mes aplankysime ne tik Lietuvos gamtinius įvairiausius O, žiūrėkit, va viena draugė. Nesitė Lietuvos gamtą, bet ir apriepsime. Negirdžiu, žinokit jūsų. Sakau, ten pas jūs matau pagaliau savaitgalis ir atėjęs, bet teskit godą mintį. Taip, mes penktadienį švenčiam. Tai žodžiu, bus laida ne tik apie Lietuvos nuostabią gamtą, bet ir apie įvairiausias pramogas, viešbučius, kultūrą, įdomius žmonės ir panašiai. Tai mes visoje laidoje apjungsime viską. Pirma laida jau paruošta, koks įdomiausias momentas buvo filmuojant ją ir kokia galbūt įdomiausia atrakcija atrasta, kurią bus galima pasiūlyti ir žiūrovams. Mes iš naujo pažvelgėm, naujai tiksliau pažvelgėm į Vilniaus senamiestį, aplankėm tam tikras vietas, kurių galbūt jūs net neįsivaizdavote, kad yra. To labiau kalbinome Donaldą, kuri atsiskleidė visiškai kitaip mums įprastai, kuri parodė savo tam tikras būdo ir charakterio savybės, kurių mes nežinojome. Tai man smagu tas, kad mes laidoje ne tik apžvelgsime pramogas, kažkokias įdomias vietas, bet ir pašnekovą parodysim šiek tiek kitaip. Ir pačiai bent jau kiek skaičiau pranešėme spaudai apie šią laidą, teks atskleisti kitokių asmenybės pusių toje laidoje. Kokių? Mes dažnai žmonės susidarome tam tikrus stereotipus apie vieną arba kitą žmogų. Mano tikslas laidoje parodyti tai, ko dar nesame matę, tai, ko nežinome. Tai kartais eisime į asmeniškumus, bet su tam tikra riba, su taktu ir kiek žmogus norės, kiek jisai save atskleis, parodys ir panašiai. Pirmoje laidoje, kaip svečią matome Donaldą Meiželytę, kaip apskritai atrodo laidos formatas ir kaip žiūrovui skleidžiasi tos lankytinos vietos mūsų tėviniai? Na, mes buvome viename draustinėje, žodžiu. Kalbėjome apie jo šeimą. Per tą laiką spėjome pamatyti visus metų laikus, nes spėjo ir kruša, ir lietus pasirodyti, ir saulė, ir karštis. Na, žodžiu, tiek daug visko nutiko per tą trumpą laiką, kad mes net nesitikėjom. Mūsų filmavimo komanda buvo šokė, nes nei droną galėjom pakelti, nei ką, nes mes iš tikrųjų labai norime kuo plačiau parodyti žmonėm tai, ką mes matom, ir tai, kokias mes pramogas siūlome aplankyti ar patirti. Kas pačiai įdomiausia, vedant tokio tipo laidą? Galbūt pažinti žmogų, išbandyti atrakcijas tam tikras arba pramogas ir galų gale pakeliauti po Lietuvą. Sienos yra uždarytos, mes esame karantino sąlygose, visiems nuplaukė kelionės iš tikrųjų į užsienį, tai yra puiki proga iš naujo pažinti Lietuvą. Mūsų kurortus, mūsų gražius miestelius, mūsų nuostabią gamtą ir iš naujo atrasti poilsį Lietuvoje.
Kokie yra tolesni planai ir kokius Lietuvos kampelius galime tikėtis išvysti laidos sezonui tęsintis? Aš neslėpsiu, pas mus bus ir ekstremalių sporto šakų apžvalgų netgi, kaip čia išsireikš, net nežinau. Taip pat keliausime būtinai į Lietuvos pajūrį. Taip pat po įvairias tokias autentiškas vietas, kurių iš tikrųjų net nežinojau aš, kad yra. Tai aš manau, kad reikia žiūrovui sekti ir tikrai stebėti, nes laida susijusi ir su gyvenimo būdu, atskleidžianti pašnekovo tam tikrą pusę, bet ir kartu pažintinė, kartu su atrakcijomis ir nu, mūsų Lietuvos, nežinau, poilsio vietų atradimo laida. Tai gal ir pačiai teks išbandyti ekstremalių sporto šakų, kurios čia buvo paminėtos? Jeigu taip atvirai kalbant, tai vat šį savaitgalį filmuosime laidą ir aš jau bijau, iš tikrųjų, nes mes tikrai tokioje ekstremalioje vietoje ją filmuosim, bet su nekantrumu laukiu, nes pasitikiu pašnekovu, kurį kalbinsiu, bet neslėpsiu, tikrai bijau. Bet pasiruošus viskam, kaip suprantu. Taip, be abejo. Gerai, tai didžiausios sėkmės laidai. Ačiū Goda, primenu, rytoj 10.30 pagaliau savaitgalį su Goda Sabutyte. Alijeva atkeliauja į Lietuvos ryto televizijos eterį, o iš jo laida Nauja diena jau iškeliauja, bet tik šiandien, pirmadienį, 13 valandą, kaip ir kiekvieną darbo dieną vėl pasimatysime, taip kad būtinai įsijunkite tada Lietuvos ryto televiziją ir dabar likite ją įsijungę. Iki.